Ar pažįstate tokį žmogų, kurio norisi vengti? Jaučiatės išsunkti ar išnaudoti po to, kai praleidote netrumpą laiką su juo? Pastebėjote, jog jūsų pokalbiai sukasi apie kitų žmonių kritikavimą ir paskalas? O galbūt jaučiatės taip, lyg jumis būtų manipuliuojama ir esate verčiami daryti tai, ko nenorite. Tai yra tik keletas įspėjamųjų ženklų, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį, jei manote, kad bendraujate su toksišku asmeniu. Šiame epizode panagrinėsime kelis toksiškų žmonių tipus ir jo pabaigoje aš pateiksiu keletą patarimų, ką daryti bendraujant su toksiškais žmonėmis. Ar kada nors kalbėjote su žmogumi, kuris jūs nuolat pertraukinėja? Jis neužduoda jums klausimų, nelaukia jūsų atsakymų ar tiesiog niekaip nenustoja kalbėjęs. Tokie žmonės yra egocentriški pokalbio dalyviai ir jie niekada nenustos ir neparodys dėmesį jūsų poreikiams. Karts nuo karto mes visi jaučiamės dėl kažko liūdni ir nusivylę, norime pajusti tą gailestį iš kitų, bet anksčiau ir vėliau mes sugebame iš to išbristi ir vėl žvelgti į šviesą gyvenimo pusę. Bet kai kurie žmonės dėja nuolatos nori, kad kiti jų gailėtųsi, kaltina kitus žmonės be aplinkybės dėl savo laimės trūkumo ir vengia asmeninės atsakomybės kaip kokio maro. Iš pradžių gali pasirodyti, jog jiems tiesiog yra labai sunku ir nesiseka. Pavyzdžiui, kad su jais buvo pasielgta neteisingai atleidžiant iš darbo, ar kiti draugai juos išdavė. Bet tada jūs pradedate suprasti, kad jie neprisima jokios asmeninės atsakomybės ir kad iš tikrųjų iš darbo buvo atleisti, nes nuolatos vėluodavo, o draugai nusisuko, nes šis asmuo juos už nugaros apkalbinėjo. Šie žmonės tiesiog skęsta negatyvume. Jiem gyvenime niekada nieko gero nevyksta. Nieko. Viskas yra baisu ir neigiama. Darbas blogas, sveikata bloga, partneris blogas. Žodžiu, viskas blogai. Daugiau negatyvumo ir nebepridėsi. Jei jūs kreipsitės į tokį žmogų paramos dėl savo problemų, nesitikėkite užuojautos ir supratimo, nes jie savo problemas pavers blogesnėmis už jūsų ir jūs jausitės dar blogiau. Kai kurie žmonės visada konfliktuoja, jie tarsi juos pritraukia. Viena problema išsprendžiama, o tada iškart pasirodo kita. Ar manote, jog tai atsitiktinumas? Tikrai ne. Iš tikrųjų, toksiški žmonės klesti tokių dramų metu, mėgsta apie jas dejuoti, kursto emocijas ir kelia tos konfliktus. Jie visiškai nenori jūsų patarimų ar sprendimų, jie nori tik koncentruotis ties negatyvumu, nes jie nėra suinteresuoti sveikais ir stabiliais santykiais. Saugokitės, nes taip pat ir jūs gali į tas dramas įtraukti. Ne vienas iš mūsų nėra tobulas ir mes visi karts nuo karto pameluojam. Tačiau ekstremaliais atvejais kai kurie žmonės meluoja nuolatos, paprastai bandydami apsaugoti savo įvaizdį. Jie yra manipuliacijos meistrai ir gali jums meluoti tiesiai į akis. Patologiniai melagiai yra linkę į impulsyvumą. Jie turi poreikį savo melu padaryti įspūdį kitiems. Beje, jie ne visada gali turėti kažkokį tai tikslą, bet meluoti vien dėl to, nes jie tai gali. Susidūrus su patologiniais melagiais, jūs netgi galite pradėti abejoti savo sveiku protu. Nes jie moka labai gerai įtikinti žmonės ir dėl to nejaučia jokios kaltės. Buldozeris niekada neklysta, neatsižvelgia į niekieno kito jausmus ar idėjas ir visada iškelia save į pirmą vietą. Jie mano, kad jų nuomonė yra faktai. Jie yra linkę manyti, kad jiems nėra lygių, kad visi iki vieno yra jų konkurentai, įtraukiant ir jūs. Tai yra tipiškas narcizų elgesys. Apie juos galite pasiklausyti šitame epizode, bet gal geriau pabaikite pirmą šitą.
Toksiški žmonės siekia kontroliuoti kitus. Kaip jau minėta, jie yra manipulacijos meistrai ir moka gudriai nuslėpti savo tikruosius ketinimus. Tokie žmonės nuolatos nori žinoti, kur jūs esate ir su kuo, nori žinoti kiekvieną jūsų žingsnį ir tai aiškiai parodo. Kitais atvejais jie tai atlieka subtiliau. Pavyzdžiui, pradeda reikalauti daugiau dėmesio, gąsdina ultimatumais arba jūs kitaip skaudina, jei negauna tai, ko nori. Jei šis asmuo dar ir yra narcizas arba sociopatas, jis yra visiškai nepajėgus jausti sąžinės jausmo ir pripažinti, kad jo elgesys yra neteisingas ir žalojantis kitą žmogų. Emocinis smurtas gali būti viena iš skausmingiausių smurto formų. Savigarbos žudikas, paliekantis randus, kurie gali trukti daug ilgiau nei fiziniai randai. Tokie žmonės dažnai šaukia, naudoja menkinančią kritiką ir kaltinimus, emociškai piknaudžiauja kitais žmonėmis ir kitaip baugina. Puikus pavyzdys čia yra patyčios. Ir ne tik mokykloje, bet ir namuose, darbe, draugų ir šeimos rate, ar netgi internete. Besityčiojantys žmonės jūs stums tol, kol visiškai jūs palauš. Jie žemina kitus, nes patys nori pasijusti galingais. Taigi, dabar trumpai pakalbėkime apie tai, ką daryti susidūrus su tokiais žmonėmis. Visų pirmiausia, neteisinkite savo pasirinkimų toksiškiams žmonėms. Jums nereikia dėl jų teisintis ir šie pasiteisinimai vis tiek jiems neįtiks. Tik jūsų pačių savivertė nukentės. Antra, nustatykite ribas, atsitraukite nuo šių žmonių arba visiškai užbaikite tokius santykius ir tvirtai to laikykitės. Jūs nusipelnote sveikų santykių ir tai prasideda pasirenkant save. Trečia, taip, ne visada yra taip paprasta nusikratyti toksiškų žmonių. Pavyzdžiui, su jais nuolatos dirbate, ar tai yra jūsų šeimos narys. Tokiais atvejais galima sakyti, kad esate įstrigę tarp toksiškų žmonių. Tačiau jūs tikrai galite sumažinti laiką, kurį praleidžiate su toksišku giminaičiu, arba jei įmanoma ir būtina visiškai pašalinti tą asmenį iš savo gyvenimo. Ketvirta, nebijokite kalbėti apie tai atvirai, jei jūsų artimieji jums atneša daugiau skausmo nei džiaugsmo. Kad ir kaip būtų sunku, kalbėti apie savo laimę ir jos laikytis yra vienintelis būdas atsikratyti toksiškumo. Ir penkta, apsupkite save teigiamai žmonėmis ir patirtimis. Atsiminkite, kad jūs esate svarbus ir nusipelnėte gyventi ramiai ir laimingai. Ir kaip visada, ačiū labai, kad žiūrėjote ir jeigu nenorite praleisti ateityje panašių epizodų, užsiprenumeruokite kanalą, pasidalinkite su kitais ir iki greito.